ką, eilinė šeštadienio medžioklė. Šiek tiek esu nusivylęs. Labai tikėjausi, kad šiandien normaliai panardysiu. Bet taip gavusi, kad panėriau pirmųjų nerimų. Labai aišku skausmingas buvo panerimas, nes negalėjau nosį prasipūsti orą. Ir pirmų panerimų va šitą paėmiu. Tai va, taip iškiai nusivylęs, kad nepadeginau savo nardymo poreikį. Tai va. Bet finale rezultatas neblogas. Kokie kilogramai gal 8, gal biškį daugiau, nežinau, gal mažiau. Lūpa jau atstatyta, tai jau didesnis biškį bus. Turai, kiek? Kiek duodi? 12. 12. Nu gerai, 8-10 aš taip kažkur duodžiu. O kokia čia žuvis? Vėgėlė. Vėgėlė. Jo, yra ūsai, reiškia vėgėlė. Tai va.